pakvietė depo vadovas. Ir kai jis man parodė iš pradžių traukinius, mes vaikščiojom aplink, užėjom į šitą erdvę. Ir va tada, kai aš pamačiau tą vagoną, šitą erdvę, supratau, kad čia reikia daryti būtent ne šiuolaikinę dramaturgiją, kurią aš tuo metu užsiminėjau, o čia ir yra ta vieta ir laikas, kada aš darysiu Makbetą. Viena vertus, mes apskritai, kai ateinam čia į depą, tai yra stebuklinga, nuostabi patirtis, aš jos linkiu kiekvienam dirbančiam aktoriui ir režisieriui atsidurti ne teatre, o su būtent spektaklio aktoriais, patekti į kitokią aplinką, kurioje nėra absoliučiai nieko išskyrus tą kūrybą. Ir kai mes atsidūrėme čia, vis dėlto nesame miesto centre, tai dažnai net ir per pietų pertraukas niekas niekur nesiskirstydavo. Tu patenki į aplinką, kurioje susiformuoja tam tikra atmosfera, nuotaika, taisyklės. Ir čia mes netgi nieko tyčia nedarydami, bet jau buvome kiek kitokie, negu esame kažkur kitur gatvėje, ar netgi savo įprastame teatre, ar savo namuose. Šita aplinka, ji tapo būtent Makbeto aplinka. Ir tas depas, jis formuoja tam tikrą nuotaiką ne tik žiūrovams spektaklio metu, bet ir mums repeticijų metu. Beldesys! Bandai save laikyti, negali būti. Negali būti, pasaulis taip žiauriai išprotėjo. O čia parangiausia, vėl pradėk. Ką aš turiu kalbas? Ir žmona? Taip. Aš jau pasakiau. Ir žmona. Taip. Aš jau lygiai tas pats ir susitinkant su personažu, jis tave žinoma paveikia, o kai tu dar savo kūnu vaikštai ir darai jo veiksmus, kai tu savo ranka kažką nužudai, kai tu savo akimis matai siaubingą dalyką, girdi prakeiksmą, kurie adresuojami personažui, kuriam tu paskolinai savo kūną, žinoma, kad tave tai paveikia, bet labai yra svarbu turėti tam tikrą aktorinę, profesinę higieną įeinant į personažą ir išeinant. Sykį žurnalistai atėjo pas Meyerholdą ir klausė, kaip jūs žiūrite į Stanislavskio kūriamą psichologinį teatrą. Jūs juk žinote, kad jis yra visiška žvaigždė visoje Rusijoje, jo aktoriai kūrė nuostabius vaidmenis, bet ir jūs siūlote kažkokį kitokį teatrą. Meyerholdas rėmėsi judesio teatro, fiziniu teatru, jam labai svarbu kūniškumas. Ir Meyerholdas sako, taip, Stanislavskio aktoriai puikiai persikūnija personažus, jie sukuria nuostabius vaidmenis. Mano aktoriai taip pat, tik kitokiu būdu, vienas skirtumas. Mano aktoriai po premjerų toliau yra laimingi, sveiki ir mylintis savo gyvenimą, o Stanislavskio aktoriai yra nualinti, prasigėrę dažnu atveju ir baigiantis labai nesmagiai savo gyvenimo dienas. Ir tada pasigirstate balsai. Bet vienaip ar kitaip man yra artimas žaidybiškumas, žaidybinis teatras ir žaidybinis mąstymas. Tai yra tokia aktoriaus nuostata, kai jis eina į sceną, kad jis netampa tuo personažu, nepersikūnija psichologiškai, bet jis
ateina būtent į sceną. Būdamas čia, jis nepatenka spektaklėje Makbetas į Škotiją. Aktoriai turi likti čia, Lietuvoje, 21 amžiuje. Jie turi žinoti, kad prieš juos yra publika, jie neturi pamiršti apie ją ir jie turi žinoti, kad šiuo metu vyksta tam tikra bendra patirtis, praktiškai ritualas. Tik to ritualo metu aš užsidedu kaukę Makbeto ar Makdufo ar bet kurio kito personažo. Ir aš tai darau dėl šios akimirkos, dėl energijos, kurią mes toj pasiūsim, dėl idėjų, kurias mes toj pasiūsim. Aš netampu Makbetu, aš lieku Tadu Green, kuris šiuo metu kūrė Makbeto energiją, čia Makbeto veiksmus, parodo tos pačios Šekspyro poezijos grožį publikai ir tos tragiškos istorijos skausmą leidžia išgyventi publikai. Tai daro ne Makbetas, tai daro aktoriai, kurie yra scenoje. Ir kas būtų galėjęs pamanyti, kad tas senis turės tiek kraujo? Girdi. Makdufas. Taigi tu Makbetą vaidini, nebežiūri. Stengiuosi ir pažinti žmogų, su kuriuo man reikės praleisti artimiausius kelis mėnesius ankštoje tamsoje erdvėje. Ir aš noriu vėlgi, kad tai būtų tyrimas, kad tai būtų laboratorija ir mokymasis. Tai ne tik iš spektaklį, bet vieniems iš kitų taip pat labai daug galima ko išmokti. Ir man svarbu, kad komandoje būtų žmonės, kurie kurs tinkamas aplinkybės, sąlygas, prielaidas mokymasi ir tyrimui. Nepaslaptis, kad nemaža dalis būtent šio spektaklio Makbetas leido daug laiko kartu, nes jie ne visi aktoriai gyvena Panevėžyje, bet tuo metu apsigyveno Panevėžyje, tad net ir vakarienės ar kažkokie pasivaikščiojimai parke, vakarienių ruošimas, jis buvo bendras daliai tų žmonių, kurie kūrė šį spektaklį. Ir tai irgi yra tyrimas to, kaip galima išvien kurti ir pažinti save santykėje su kitu. Kad ir kaip man pačiam yra gera būti su aktoriais, bet aš nebūnu tiek su jais, kiek jie būna patys. Aš turiu su jais artimą ryšį, bet matyt kitokį ryšį, negu jie turi tarpusavyje. Žinoma, kad aš ne viską žinau, kas vyksta jų buvime. Ir tokie dalykai kaip įėjimas iš vaidmens, išėjimas iš jo, arba jų kažkokias vidiniai jų susitarimai. Dalis dalykų lieka už mano žinojimo ribų ir man tas irgi labai patinka, aš nenoriu žinoti visko. Matot, kolegas yra puikus, nuostabus ir myli. Ane? Ane? Ane?